tai Vilma Sekretaričiai, jo mokytojai Regina Griesvienė, kurie iš tiesų surengė tokį nuostabų koncertą. Vilmantas yra mūsų jaunas specialistas, mes taip dar pripratę vadinti, bet jis iš tiesų taip šauniai įsivėlė ir mūsų gretas, taip gražiai muzikuoja, tokį gražų pavyzdį rodo savo grojimu, savo mokiniams. Ir kaip jau girdėjom, ir šitiek daug jo solistų, ir toks originalus liaudės muzikos ansamblis. Ir aplamai aš manau, kad jis dar turi daug naujų minčių ir energijos. Na, o Regina, tai iš viso aš nesuprantu, kaip jinai ten taip įspėja, turėdama tiek darbų namuose ir kaip jinai iš tiesų sugeba ir solistus paruošti, ir ansamblius, ir ne tik kad jos sūnus muzikuoja, bet štai kiek ir mokinių išleidžia toliau mokintis. Ir Regina iš tiesų yra tarsi tokia būsimų akordeonistų ūkdymo, kaip čia, kalvės, ta pati pagrindinė.